Labas visiems, čia aš Mindaugas Stonkus ir eilinį kartą sveikinuosi iš 313 cable parko. Šiandien ypatinga diena parke, nes turime lentų iš ateities. O taip, 22 metų lentos, jau Benas juokiasi. Be to, susipažinkit su Benu, šiandien padės mums nufilmuoti šitą epizodą ir parodys porą teisy triukelių, manau, gal net tantrumą savo rekordinio aukščio. Ok, tai pradžiui ką mes turim, tai turime blacklistą 22 metų. Ir Benas mėgins Wishbone 22 metų. Nice. Jo, dar kitą pusę irgi parodau. Tai Wishbone'as paskutiniai metai Wishbone'ui. Tai jeigu norite dar išmėginti lentą, su kuria plaukdavo amžinybę laiko Domantas Kazickas ir Graham Bures, būtinai išbandykite. Jeigu dar nesate prenumeravę mano kanalą, būtinai tai padarykite, spauskite čia apačioj tą subscribe mygtuką, bet to sekite Instagram'e Beną, mane irgi Instagram'e sekite to pačiu. Tai va, dabar šoksime vandenį ir išbandysime šitas lentas. Va, Benas išvažiavo. Taip, ko reikia. Opa, ir ta. Pirkščiau. Ačiū labai. Keista, taip mažai žmonių dabar. Keista ta lenta. Kaip tai tavo, ne? Jau! Jau! Okei. Pagaliau mes su Benu iššokom ant vandens. Filmuojant šį video buvau truputį traumuotas nuo boberio ir fanboxo. Na, tad prašom nesityčioti iš mano robotizuotų judesių. Pirma lenta, kurią šiandien bandome, yra Hyperlite Blacklist. 22 metų modelis, 152 ilgis. Na, tikrai labai smagi ir išskirtinės formos lenta, bet truputėlį man per didelė. Pajutau, jog su praeitų metų 149 plaukti buvo smagiau ir kažkodėl ši pasirodė truputėlį kietesnė. Gal dar pakankamai neišjudinėta buvo. Labai žaisminga lenta, puikiai tinka džibui. Žinoma, su ja galima atlikinėti ir oro triukus bei aukštų šuolius, bet tai nestiprioji jos pusė. Šiuo metu jai duočiau antrą vietą iš Hyper lentų pagal fainumo skalę. Benas testuoja 22 metų Hyperlite Wishbone 147. Realiai lenta pasikeitusi tik paveiksliuku ir išlaikiusi savo klasikinį dizainą. Bet tai nėra blogai, nes ši lenta tikra klasika ir viena geriausių Hyperio lentų ever. Vienintelį jos trūkumai tai būtų svoris, nes naujesnės lentos lengvesnės, ir tai, jog labai matosi laminato deformacija nuo mažiausių atsitrenkimų. Nors pati lenta lieka sveika, o tai tik kosmetiniai pažeidimai. Lentos gerosios savybės, puikus popas ir rolis, labai stabili ir gerai užlokina ant figūrų, puikiai tinka oro triukams ir dideliems kikerio hitams. Nu, kaip Wishbone'as? Žaibys, tik per mažas biškį, bet labai geras. Teisim, dabar free pressą gal pasiimsi? Davai. O tai kas patiko Wishbone'e labiausiai? Man gerai slysta per vandenį. Jo? Palyginus Select'u, labai minkšta lenta, tai čiut kietesnė ir žiauriai efficient, tokia nedaug jėgų reikalaujantys. Ir lengvesnė biškė, ne dar? Gerokai lengvesnė. Okei. Biško antrai. Tai norim grąžinti lentas. Prašom. Štai, oba. Kokį įspūdžiai? Nu, šiaip visai fainai. Benui labai patiko Wishbone'as, nors su Select'u plaukė. Jo, bet sakė biškį trumpa, vat gaila, kad nedarė ilgesnių jau. Nu, Wishbone'as yra viena iš tų klasikinių lentų ir jau yra paskutiniai metai jai, jinai bus nutraukta, tai dar žodžiai tie, kurie prie jos labai pripratė, tai turi žinoti, kad jau paskutinis sezonas, kada bus galima ją gauti. Tai turi iškart porą nusipirkti į ateitį. Porą, jo. Nes Hyperis, kaip žinai, tas klasikinės lentas, jie leidžia savo tai paimti ir, žinai, išimti ir pakeis kažko tokiu galima radikaliai kitokiu. O, pavyzdžiui, Liquid Force'as, jie klasikos, nu, nenumeta taip lengvai. Jo. Bet jos ilgis, aš kalbėjau su šeiperiais, į žodžiu, jeigu ją padarytų ilgesnę, 2,7 m, jinai blogai plauktų. Jo šeipas yra netinkamas būti ilgesnė. Gali būti. Todėl jie ją nori išimti ir biškiai apdeitins, kad galėtų eiti didesnius dydžius. Okei. Nes buvo pagamintas prototipas jos ir nepasteisino. Bet gerai, dabar, pavyzdžiui, žmogus, kuris įpratęs plaukti su Wishbone'u, ar ne, nu kitais metais, 23-ais nebebus, tai turėtų kaip ir blacklistą orientuotis, ar jau kažką kitą išleis? Aplamai, blacklistas tai yra tos naujos kartos lenta, naujas šeipas. Ir žmonės, kurie užlipa nuo tos tokios klasikinės lentos, labai sunkiai pagavo, žinai, reikia Blacklistui skirti laiko, kad tas šeipas prie tavęs priliptų ir kad tu pajaustum tą olį, popą, tą slaidą, nes tu jauti kaip iššokai, po šitų lentų atrodo kažkas kitaip. Jo, visai kitaip. Nes jinai tokia stačiakampės formos, ne? Mm. Tai, bet tie raideriai, kurie prie jos pripranta, paskui nebenori grįžti prie tų, tai toks, žinai. Jo. Dabar reikia laiko, viskas taip mutuos po biškį ir aš manau, kad galiausiai mes visi klausim ant to, kad tipo lentų. Tai aš ir taip manau. Yra pagrindiniai, žinai, skirti, va, čia yra surf stylas. Jo. O Blacklistas yra toks sportas, jau žinai. Mm. Gerai. Minkštas sportas, tai va. Uai, na šiek. O? Aš čia viską palikau. Blet, kai čia užvirdė? Tai cickutą. Cickę. Tiek užveržė, neina atveržti vyram. Agi, Cickę, kaip tu užveržiai? Neina atveržti vyram. Kaip tu čia užveržiai? Su maketa. Aš galvoju, kas rankom tu čia. Jo, mes normaliai susitvarkom. Davai. Savitarna. O, geras nabalas. O. Štai išmetam. Ką reiškia patirtis? Visą laiką pasirinkit tinkamą atsuktuvą, o ne šiaip kažkokį random. Ir biškį selės. Tai va. Duoda įmušą dėlį. Teisingai. Labai. Benai, va, palaidusi savo varšiuką. Dar prasigręšęs skylutį rankakų. O. Kaip tikras raiko, žiūrėk, tau painauja. O, dėkingi. Žodžiu, va, visiems žinot reikia, kad tokių varšų užsakinėti jau negalima. Tokių? Nu, tokių. Va, Benas, pripresą mėgins. 152, ne? Gerai. O aš dabar savo lentą atiduodu. Štai vyrams rankas. Patikimas rankas. Gerai, tavo lenta, 160, Daniel Grento, taip, vardinė. Primink savo kampą tarp 12... 18, man atrodo. Ar tarp 12 ir 18? Nu, tarp 12 ir 18, man atrodo. Va taip kaip yra, taip ir turi būti. Jo. Tai čia pakankamai kieta, ne, ta lenta, kiek žinau. Šiaip jinai kažkada, kai išėjo, Eclipse'ai buvo, du kietumai buvo minkšta ir kieta. Jo. Bet galiausiai jie nuėmė tą minkštą variantą, nes nežinau, kodėl taip nusprendė. Aš plaukiau su tuo minkštu variantu visą sezoną ir man buvo labai gerai. Ir tarp jų su 161 plaukiau. O. Gal atsimeni? Man atrodo, kad prisimenu, jo. Iš traumų dar, jo. Bet jau su šita aš neplaukiau, nes man jau biškai per kietą. Kodėl kietina lentas iš esmės? Tai kietina lentas ne dėl to, kad nori kietinti. Kietina todėl, kad jos per visą sezoną per daug buvo garantinių atvejų, ne? Jo. Tai jeigu per daug garantinių atvejų, dega biškai daugiau medžio, kad jinai būtų tvirtesnė, bet automatiškai ir pakeitė. Tai ta Eclipse, kur buvo be medžio, jos tiesiog visos lūžė. O tai tau asmeniškai sezoną atlaikė? Man atlaikė, žinau, net keista. Tai aš nesuprantu, kaip čia yra. Gerai, bet tu jungties prie manęs. Gerai. Blem, aš toks atrodo, kad galėtum paskęsti iš to svorio. Žiauriai čia. Vienai būtų trumpesnė, žinai. Sekanti lenta, kurią bandome, yra Liquid Force Tao 1,60 m. Vos ne mano ūgis. Tai tikrai didžiausia ir ekstremaliausia lenta, su kokia yra tekę man plaukti. Kaip neprijaukintas arklys, tik laukiantis tavo klaidos ir norinti tave numesti nuo kupros. Lenta reikalaujanti patyrusio old school riderio, kad ją paimtų ir išvedeliotų. Tikrai buvo sunku su ją plaukti. Visiškai kieta, teko presinti per prievartą, labai sunki, tad reikalauja naudoti daug jėgos, norint pakilti į orą. Tačiau jauties lyg plaukdamas su tanku ir greičiau jau figūra suskiltų negu tavo lenta. Tikriausiai, jei lenta būtų trumpesnė, viskas su ja būtų ok, bet šiuo atveju ilgis pranoko visas kitas lentos savybės. Ir vat matosi, kaip neužtai tie pakilo iš oro triukų. Bet kuriuo atveju buvo smagu išbandyti kraštutinumus. O Benas dabar bando Hyperlite Free Press 152 21 metų. Tai lenta, su kuria aš plaukiu. Viena geriausių ir smagiausių lentų šiuo metu rinkoje. Minkšta, bet stabili. Lengva, bet tvirta. Žodžiu, awesome lenta. O Benas išėjo dabar paplaukėti ir testuosim kitą lentą. Sekanti lenta. Ronix Top Notch. 1,5,3 ilgis. Ir kitais metais jos nebebus vėl. Ronix Top Notch 153. Kaip ir Ronix Select, tai paskutiniai metai šiai lentai. Visiška priešingybė Ronix Kinetic serijai, minkšta ir sunkiai slystanti ant vandens. Tai pirmas dalykas, kurį pastebėjau, jog jie labai stabdo vanduo ir reikia naudoti beveik dvigubai daugiau energijos, tiesiog laikantis įsikibus į barą. Tačiau ant figūrų lenta slysta puikiai ir valdosi gana gerai. Su jie pjautis taip aštriai kaip su kinetikais neišeis, bet jį žymiai atlaidesnė klaidoms, lengviau su ją presinti ant figūrų. Bet kuriuo atveju nepagailėčiau kelių eurų ir rinkčiausi vieną iš kinetikų vietoj jos. Su manim sutinka ir Benas, kuris testavimui pasiėmė Ronix Kinetic Project Springbox 156 cm 21 metų. Šią lentą jau esame testavę mano kanale ir tai tikrai viena geriausių lentų rinkoje. Skirta rimtiems raideriams ir nepagailinti klystančių. O Laura jau spėjo ištestuoti Hyperlite Areas 1,4 cm, tai Liz Bailey vardinė lenta, identiška Albee's Pleasure, na gaila jos nespėjom nufilmuoti, bet jį pasidalins savo įspūdžiais. Nu tai kaip ta lenta? Patiko? Orinė, tokia lengva iš vis. Ir minkšta labai? Žiauriai keista. Nu nemoku net paaiškinti, nu šiaip, jo, minkšta, bet ir šiaip labai tokia antiekinai lengva. Mano tai kaip malka buvo. Tai patiko ar ne? Nu dar vat paplauksiu, nes man žinai, ilgis kitas sunku suprasti, bet man dabar siaurai uždėjo, tai man visai patinka. Nu, šiaip gerai atrodo. Ant siauriausio, žinai, uždėjo. Tai ką, testai yra baigti, jau laikas sugrįžti į savo seną lentą. Pripresas. Kol kas man labiausiai patinkanti lenta iš šių metų. Ne viską dar bandžiau iš ateinančių, taip dar bus proga išbandyti. Oi, ką šiaip per influenceris. Influenceris. Ačiū Hebra už testus. Buvo faina, kaip visada viską iš... Oi, kaip skaudžiai. Visime dabar T-Lines startuose, jo? Jo, vienam hitą gal busim. Aš irgi norėčiau, būtų baisu, bet norėčiau. Susirungt. Jo. Gerai. Oi, tu savo, kas tais boardsportais yra negerai, aš nesuprantu. Šakis. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Nepamirškite prenumeruoti ir sekti manęs Instagram. Be to sekite boardsportus ir kitus raiderius. Taip pat socialiniuose tinkluose. Rašykite, su kokia lenta jūs dabar plaukite ir kokios lentos jums labiausiai patinka. O gal netgi planuojate kažką atsinaujinti. Tai pasidalinkite komentaruose ir susitiksime kitame video.